Ar priminėte, kai kalbėjom apie mano veiklą tarp parlamentinėse grupėse su įvairiom šalimis, aš galiu pasakyti, kad aš siūliau įvesti tokią mokesčių sistemą, kuri egzistuoja visame vakarų pažangiame pasaulyje, tačiau buvo atmesta. Be to, ne kartą teko kovoti dėl alkoholio, narkotikų vartojimo, kad būtų priimti įstatymai, kad tikrai neprasigertų galutinai mūsų tauta. Tačiau, žinot, kaip yra? Yra didžiulė pramonė, kuri iš to gyvena, iš tų prasigėrusių žmonių daro pinigus ir paskui visiškai nežiūri, kad lietuvių sveikatai reikia daugiau išleisti pinigų, negu gaunamas tas pelnas iš alkoholio. Tai vis dėlto, ką turi bendrai įstatymai su, pavyzdžiui, girtaujančiais paaugliais, čia reikėtų galbūt įvesti Švedijos įstatymą, o Lietuvos Seimo kuriami įstatymai, kiek yra logiški apskritai? Aš jums pasakysiu, nėra ką išradinėti dviračio. Aišku, kovojimas su girtavimu dviem kryptimis. Pirmas dalykas – tai yra švietimas, aiškinama ir tuo pačiu trukdoma, sudaroma sunkesnės sąlygos gauti staigiai, gauti, kada norisi išgerti to alkoholio. Tai jau yra mokslo įrodyta. Aš sakau, dabar visą mėnesį bus kalbama, ką reikia daryti, kaip reikia daryti. Nieko nereikia daryti, reikia būti sąžiningu. Yra knygučių prirašyta, kiekvienas vaikas šiandien žino. Vėl sakau, kalbės visi jums apie visokius dalykus, kur tikrai kiekvienas yra žino. Ne apie tai, kalbame 20 metų. Ir kas iš to? Atsisės solidus ponai, prikalbės, vėl išsirinksi, vėl tauta išvažinės į Airijas, į Anglijas ir kitur. Šiandien laikas tos visus ponus susodinti į valtį ir išvežti į Afriką arba dar toliau ir tegul jie ten bananų skina. Labai garsiai, ponė Buškevičiau, kalbate vis dėlto. Ponė Astra, kas sąžinė turi su tuo konkrečiu žmogum, kuris vartoja alkoholį? Aš suprantu, inteligentas galbūt kitą turi požiūrį, tačiau jaunimas mato tokius pavyzdžius. Kaip pagelbėti? Na, pagelbėti reikia iš tikrųjų vykdant visą valstybinę programą, nes paauglys gal geria iš tikrųjų iš nevilties, kad jo tėvai negali jam nieko nupirkti, nes vos pavalgyti turi. Ir mes sakome, kad mūsų nacionalinė permainų programa už stiprią Lietuvą, tai turi būti paremta kertiniais punktais, kuriuos galime vykdyti ir privalome vykdyti. Tai būtent politinės korupcijos infliacijos stabdymas, specialistų darbo užmokesčio reforma, socialinio teisingumo atkūrimas, teisėsaugos stiprinimas, tautinis švietimas, kultūra ir būtent mūsų energijos potencialo elektros, turiu galvoje, 80% gauname, tai yra Ignalinos atominės išsaugojimas, gynybinė gale. Ir visi šitie dalykai tikrai Lietuvą pavers stiprią valstybę galų gale. Kol kas esame labiausiai atsilikusią ES valstybę tampame, nes Kirkilo vyriausybė yra nacionalinė nelaimė, o būtent ją remia Seimo partijos, kurias išlaiko šilumininkai, dujininkai ir kiti būtent nešvaraus verslo atstovai. Pone Buškevičiau, uždaryti elektrinę numatė ES ir Lietuvos sutartis jau stojant į ES. Manote, kad galima tai ką nors pakeisti? Žino, tos visos sutartys, kurios buvo pasirašinėjimos užsimerkus arba mėgant ant stalo, bet ką ar bet kur. Aš sakau, mūsų nuostatose, kad būtų užtikrinta Lietuvos energetinė nepriklausomybė nuo Rusijos. Nes jeigu mes būsime žiauriai priklausomi, mes nieko negalėsime padaryti. Kas mokės už muziką, to dainas mes ir dainuosime. O grįžtant dar prie to, ką gerbiama Lijana sakė, noriu pasakyti dar vieną statistiką, kad kas penktas vaikas Lietuvoje skursta ir tai yra didžiausias rodiklis visoje Europos Sąjungoje. Geriau nerūkytų, negertų, nevartotų narkotikų, o sportuotų ir kultūringai praleistų laisvalaikį. Tačiau yra remiamas tik tai didysis sportas. Mums reikalingi medaliai. Taip, jie reikalingi, kad Lietuvai būtų prestižas. Bet man geriau, kad 10 tūkstančių sportuotų, negu vienas medalis. Kad 10 tūkstančių būtų atitraukti nuo tabako, nuo alkoholio, nuo narkotikų, o neužpuldinėtų žmonės gatvėse, atiminėtų iš moterų rankinukus, privartautų jas ir darytų įvairiausias muštynės. Reikėtų statyti stadionus, sporto sales. Latvijai, Estijai žymiai toliau nuėjo šito keliu. Sporto departamentas su Raslanu priešakyje irgi atvirai pasakysiu, jau atsibodo visiems ir įgriso iki gyvo kaulo. Liko porą minučių iki jūsų pasisakymo pabaigos, sukonkretinant ir apibendrinant šias mintis. Pone Astra, kodėl verta balsuoti už jūsų vadovaujamos partijos sąrašą? Todėl, kad mes apjungime tautinės jėgas, galime pasiūlyti šešėlinę vyriausybę, turim profesorių Lomanauską, švietimo ministras su akademiku Zinkevičium padarė labai daug,
turime daktarą Kanauką, tai yra gynybos ministras, geriausias Lietuvos ekspertas saugumo klausimais. Turime auditorę, puikią auditorių asociacijos prezidentę Jolandą Petkuvienę, štai finansų ministrė. Turime teisininką Rolandą Stankaitį, štai teisingumo ministras, Palangos notaras. Ir turime eilę šviesių puikių žmonių. Mes galime pasiūlyti, bet mūsų bijo. Čia Stanislovas pritartų, todėl kad mes esame nekorumpuoti ir iš tikrųjų norime dirbti valstybei. Pone Buškevičiau, vis dėlto, kuo pranešesnė jaunoji sąjunga už kitas politinės jėgas dalyvaujančias, kandidatuojančias į šios Seimo rinkimus? Aš tikiuosi, kad tautiečiai klausė mūsų debatų ir jie tegul dabar klauso kiekvieną dieną. Ir pasižiūrės, paklausys, ką mes kalbėjome ir ką kalbės kiti. Ir suranda skirtumus, o jų ras labai daug. Ką mes galime sakyti ir ko negali kiti, nes mes niekam nedirbame. Aš, pavyzdžiui, pas asmeniškai esu ekonomistas, geriausiai baigiau Vilniaus universitete iš savo grupės ir puikiai išmanau ekonomiką ir kitas sritis. Tačiau mes niekam neparsidavėme, nežadame parsiduoti ir niekada to nepadarysime. Štai čia ir yra tas skirtumas, kad mus nenupirks. Suklysti taip galime, visi suklysta, tačiau nupirkti tikrai aš jums pažadu. Pažiūrėsim, kiek dar taip žmonių politikų kalbės, kaip šiandieną mes kalbėjome. O štai pasakys, ką galvoja apie oligarchus. Bijos pasakyti, dėl to, kad negali negauti pinigėlių. Nes pinigėliai reikalingi rinkimams ir mums reikalingi, tačiau mes nebijom. Remkit, bet remkit idėją, o prasiduoti nesitikėkite. Dėkui Jums. Šiandien laidoje dalyvavo partijos Jaunoji Lietuva pirmininkas Stanislovas Buškevičius, kandidatuojantis Kauno Kalniečių rinkimo apygardoje ir tautinės partijos Lietuvos kelias pirmininkė Lilijana Astra. Už 15 numerį balsuokite. Lietuvos Rusų Sąjungos oficialiai atstovė Seimo rinkimams Oksana Kosova pranešė, kad ši sąjunga nepareiškė noro dalyvauti Lietuvos radio agitacinėje laidoje. Ačiū pašnekovams. Ačiū.